coach. First of all, congratulations with the victory, 87-81 against Cholet. What are your thoughts about this match? First, I want to congratulate to my players for how they fight today, how they execute. Okay, first we start, first 3 minutes we start not like we plan, and after this we change the pace of the game, and they saw that if we play hard defense, we can play good basketball. And offensively, we share the ball. 24 assists is great. I like this. We work on this, and yeah, offense was working today. Offensive rebounds and like good numbers of turnovers was the key to take this victory. So I think we provoked some turnovers because we were aggressive, full court, we pressed the ball, we denied the ball, and I think because this is great job of the guys. They provoked this. Jasaitis was clutch on the end of the match. How you like his own performance? So Jasaitis, he showed his class, you know, when he need to show, he show same. Everybody share the ball, you have almost five the double digit players, so that's team basketball. Now the team has like a break between the next game, like 2 weeks. Yeah, now we have 12 days break for this national team window. We will rest a little bit, we'll prepare for next game. Yeah. Baigėsi rungtynės tarp Dzūkijos ir Šiaulių krepšininkų 87-81, Antanas Sireika. Yra jūsų treneri komentaras apie šias rungtynes. Labai norėtųsi, kad vyrai ne į rezultatą vien žiūrėtų aikštelėje, bet rodytų savo charakterį. Ne principus, kuriuos aš skaitau kvailus ten. Man įmetė, aš noriu kažkokie tokie vaikiški principai, bet tiesiog reikia mokėti kautis. Mokėm, kaip reikia su Jomantu. Paskutinė šia varžyba žaidė, ar jam Galdikas, ar jam Gagičius ir šitą, kad reikia sustabdyti. Tai aš šito čia labiausiai pasigėdau, kad nėra tokios kovos, o ne kažkokios tai principus, jie įmeta, mes irgi turim skubėti. Reikia parodyti savo išprusimo kitoje vietoje, o ne atsakyti į to pačiu, jeigu jie greitai žaidė, mes turim greitai žaisti, čia neprotinga. Galbūt to kovingumo stoką parodo ir viso labo 4 atkovoti kamuoliai puolime? Taip, čia reikia pagirti ir Dzūkiją, kad jie kaunasi, jie stumdosi, jie neleidžia bet kokio žmogaus. Aš mačiau ten, jie žiūri į mane, kad taip žiauriai stumė. Bet ką aš dabar padarysiu? Tik Belgas, matyt, nematęs tokios kovos, tiek kitas užsienietis. Tai stebuklų nebūna, reikia tą įprasti, reikia daryti. Čia yra protinga, čia yra Lietuvos krepšinis. 4 kartus šios rungtynėse keitėsi ir pirmaujantį komandą. Ko pritruko, kad tą pranašumą išaugintumėte ir galiausiai pasiektumėte pergalę? Aš labai norėjau, taip, šitas mūsų Elvaras, įžaidėjas, jis pelnė taškų, bet jis nesuprato, kad reikia truputį pristabdyti, kad dabar pasivijom, mes pralašinėjom, bet mes pasivijom lygų žaidimą. Dabar reikia protingai sužaisti. Jeigu toks Jasaitis mums metą 20 taškų, mes prieš jį negalim sužaisti. Arba ten norim vėl mėtyti. Ne tas laikas čia dabar yra. Niekaip aš negaliu įtikinti, ar neužtenka tiek proto supratimo, ramybės. Kaip pasivijai, niekada nereikia, čia dar yra laiko žaisti. Reikia primesti savo žaidimą, norim prieš šitą žmogų, norim prieš mažiuką žaisti. O ne iš eigos, kaip leidžia varžovai. Galima sakyti, trečiosios rungtynės iš eilės, kaip atkaklios kovos patiriami pralaimėjimai, kiek tai, na, paveikia ir psichologiškai, kad atrodo esi arti pergalės, bet to akcento pritrūksta. Dar esu gyvas, sveikas, nenudurnėjau, bet aišku, čia daug sveikatos kainuoja šitokie dalykai. O vyrai, tai vis tiek yra kažko tai pasidžiaugti, kad nenuleidžia rankų. Ir šitose rungtynėse buvo jau skirtumas ten 12 ar tiek taškų ir čia žaidžiant išvykoje galėjo nubėgti ir nubėgti. Kaip buvo, sakysim, sezono pradžiai, tai čia šiek tiek kitaip ir tas šiek tiek džiugina ir kitose varžybose, kad ir pralaimėta Panevėžį ar su Rytu, bet atsitėsėm, kovojam ir gal išmoksim ir išnaudoti savo naudoje tas pabaigas. Laukia dabar tokia pertraukėlė iki kitų artimiausių rungtynių vasario pabaigoje. Kaip planuojate tą laiką
Dirbti, dirbti, dirbti. Tai ir link. Mums švenčių nėra, mums šitas savaitgalis, čia yra Karaliaus Mindaugo taurė, tai šventė krepšinio mėgėjom, bet ne mums. Mes dirbsim, ruošėmės, taisysim klaidas ir žaisim geriau.